Na ką, draugai, noriu pasidžiaugti sėkmingai patikrinęs automobilį. Gavom patikros užsakymą, ne mūsų paieška. Tai vat, kaip matot, Audi A6, 2 litrai, 140 kilovačiukų. Ganėtinai gražus automobilis, neturėjęs avarijų. Kelios dalis dažytos, be špakliaus. Defektai būtų minimalūs labai. Štai čia toksai lakelio pasilupimas truputuką. Čia va matot smulkus įbrėžimas ant vienų durelių. Čia ant kitų durelių. Kas liečia kablį, tai neišvažiuoja kablys. Taip pat nesunkiai pašalinama problema. Ir prie tepalo filtro truputėlį tepalo nuotėkis po keitimo, kas irgi yra visiškai normalu. Komplektacija nėra kažkokia tai įspūdinga. Pavadinkim vidutinę. Tačiau ganėtinai gražus salaniukas, bent man asmeniškai. Oda, suversta oda, kažkas tokio žodžio. Šildomas sėdynės. Linijų palaikymas, akloji zona, autopilotas kas be ko, panorama. Gale čia taip pat viskas gražiai išlaikyta. Elektra valdomas bagažinės dangtis, tiksliai va dar kas nepaminėjau, tai čia trūksta plasmasės, taip pat nesunkiai nupirkama ir pakeičiama. Kaip ir sakiau, kas liečia daugiau techninę būklę, automobilis tikrai yra neblogai išlaikytas. Tokį automobilį galima drąsiai pirkti. Pasidarėm bandomą įvažiavimą, dabar grįšim atgal pas pardavėją. Pasiderinsim dėl defekčiukų kainą, nes vis tiek, manau, tos pabraižymus reikia pripoliruoti, kaip bebūtų. Todėl ant poliravimo, ant tokių vatų menkniekių, dar kaip sakant, pastumdysim kainelę. Na ir manau, kad tikrai klientė pirks šitą automobilį ir liks su jo patenkinta. Jeigu ieškote ir jūs, arba turite įsirinkę kažkokį automobilį, kuris jūs domina, bet bijote pirkti, bijote likti apgauti, ar tiesiog, nežinau, kažkokios kitos priežastys. Visada prašom kreiptis, padėsim kom galim. Važiuojam Auto Facebook puslapis, atsiųskite skelbimo nuorodą arba tiesiog parašykite, kokio automobilio ieškote. Atsiųsime visas paslaugų sąlygas, išsirinksite jums tinkamiausią paslaugą. Gražios likusios dienos.